Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Sveiki. Lauke tikrai galime pasidžiaugti gražia žiema. Ir kol daugelis sveiko proto žmonių laiką leidžia gamtoje, tai aš šiandien laiką praleisiu viename iš savo autoservisų. Jeigu stebite visas mūsų laidas, tai turbūt jau žinote, kad įsigijau Land Rover Discovery su variklio defektu ir keliais kitais smulkiais defektais. Kokius darbus jam atliko anksčiau, galite susirasti mūsų YouTube, Gazas Dugnas TV. O šiandien manęs laukia darbas. Darbas toks, jog turiu ištraukti variklį iš rėmo ir tolesniuose epizoduose matysite, kaip aš tą variklį ardysiu, defektuosiu ir kokius remonto darbus jam atliksiu. O šiandien einu krapštyti lauko variklį. Ok, kol nepradėjau darbų prie Land Roverio, tai nusprendžiau pavartyti ir pasieškoti AliExpress'e spec įrankių Land Roverio grandinės ir statymų. O kadangi mūsų šios laidos partneris yra Alitus, tai parodysiu, kaip veikia šis priedas apsipirkinėjant AliExpress'e. Tai susirandam Google Alitools, jį įsinstaliuojam į naršyklę. Aš, pavyzdžiui, naudoju Chrome'ą. Tai iš tikrųjų čia ne atskira programa, o tiesiog priedelis jūsų naršykliai. Ir dabar ką aš galiu matyti? Tai atsidarau komplektą, kurį norėčiau įsigyti AliExpress'e ir Alitools priedelis kampe rodo man įdomių dalykų. Tai vienas iš jų, kaip keitėsi šio komplekto kaina kažkokiame tai laikotarpė. Tai sakykime, šiuo momentu matau, kad mane dominantis komplektas kainuoja $98, o anksčiau jis yra kainavęs 93. Tai aš tiesiog galiu parašyti pardavėjui ir paprašyti jį parduoti už mažesnę kainą. Toliau galiu matyti atsiliepimus apie pardavėjus, ar jis yra patikimas ar nepatikimas. Ir dar vienas labai įdomus dalykas, koks man patiko, tai galiu tiesiog paspausti ant priedelio ir surasti panašius komplektus, kokie mane domina. Tai sakykime, šį komplektą radau už $98, bet paspaudžiau ant panašių prekių ir radau, kad lygiai tokį pat komplektą galiu įsigyti už $50. Tai tikrai labai patogu. Tai pradėsiu nuo to, jog reikia išimti aušinimo radiatorių. Tai tam, kad jį išimti, reikia atsijungti aušinimo žarnas ir išsiimti termomovą. Matom termomovo sparnuotę ir varžtą, kurį reikia atsukti. Tai kadangi sriegis standartinis, diržas užmestas, jeigu man jis tiesiog užsidėti didelį raktą ir stuktelti ir manau, kad man turėtų pavykti jį atsukti. Radiatorių išimti, dar reikia įsijungti vairą stiprintuvą ir galima eit bus prie dėžės. Ką, po truputį einam prie galinės dalies, tai reikia įsisukti stiprintuvą. Susipurškiu šaldančią chemiją. Būtų smagu nenusilaužti. Na, lygiai tą patį reikia iš šitoj pusėj padaryti. Kuro sistema, gerai, kad Land Rover viskas ant greitų jungčių. Reikia atsijungti klaidyną nuo pavarų dėžės.
aušinimo kraštino nusisukau dėl to, kad čia galima prisisukti ausis, prie kurių tvirtinsiu diržą, kad ištraukti variklį turėčiau. Kaip net pagal manualą čia numatytos vietos, kad čia reikėtų vat, kabinti kablius. Čia ir va čia. Taip, dabar atėjo laikas nuimti pavarų dėžę. Dabar pamačiau, kad padariau klaidą, kad neatsisukau pavarų dėžės nuo smagračio, kai dar mašina buvo ant keltuvo, nes kad prieit varžtus, reikėjo dangtelį šitą guminį išsimt iš apačios ir jis yra panašiai toje vietoje, kur aš dabar įkišęs ranką, po išmetimo kolektorium, kur nieko nesimato. Matosi tik tai, jeigu mašina pakelta. Tai dabar reikės kažkaip užčiopimo metodu įsikišt raktą ir atsisukt varžtus, prasukinėjant variklį. Nebus labai patogu, bet įmanoma iš viršaus padaryti. Va, dabar liko atsisukti variklių pagalių varžtus abiejose pusėse. Ir bandysiu traukti variklių lauk. Variklis išimtas labai gerai matosi skylė, pro kurią atsisuko smagratis nuo pavarų dėžės. Iš tikrųjų, atjungti automatinę dėžę buvo lengviau negu mechaninė nuo variklio, nes pavarų dėžę galėjau palikti tiesiog rėmę, kadangi neturi pirminio veleno ir atsukus smagratį nuo dėžės, jos nereikia ištraukti. Galima tiesiog buvo palikti kabėti, tai šiek tiek sutaupiau laiko. Matėte, variklio išimo darbas tikrai nebuvo sudėtingas. Aišku, Discovery'o kėbulas jau nukeltas nuo rėmo, tai kitai būtų ir negalėjo. O dabar persivežiau šį variklį į savo kitą autoservisą, kur turiu atskirą kambariuką ramesniam darbui prie variklių. Jeigu matėte ankstesnės laidas, kaip remontavau su sportinio BMW variklį, tai greičiausiai tą kambariuką esate matę. Ir noriu priminti, kad jeigu šį epizodą žiūrite YouTube, tai nepamirškite subscribe'inti Gazas Dugnas TV, paspausti like ant šio video ir pasidalinti šio video su draugais. Ir laukite naujų epizodų, kur išardysiu šį variklį ir pamatysite, ką rasiu viduje. O dabar su jumis atsisveikinu. Iki. Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt.